Labas vakaras, gerbėmiai portalo kavitrina.com lankytojai. Kaip ir visada, kaip tik ateina rinkimai, mūsų kavitrina TV ateina pas jūsų namus. Ir mes šiandien pradedam pirmą reportažą iš Birštono, kur tvarkos teisingumo partijos Birštono skyriaus nariai susirinko, kad sužinoti, kaip jūs balsavot. Nu, bet mes pirmiausia paklausim, kaip mano patys tvarkiečiai, kaipgi balsavo už jos birštoniečiai. Kokios jūs informaciją turite? Turite ką nors ar ne? Sakykite, kad ir. Informacija. Taip, ar turite informaciją iš savo stebėtojų, kaip balsuotų už jos? Žinote, ta informacija nėra oficiali. Nu, nesvarbu, bet ką. Nėra preliminari. Nu ir kiek žinom, tai kad labai stipriai žmonės vis dėlto palaiko socialdemokratus. Mes lyg tai antroji vietoj, bet čia, sakau, tik tai nuogirdos, tik tai pati pradžia, taip kad... Apie kokią čia apylinkį kalbat? Nemajūną. Nemajūną. A, tai Birštono vienkiemis ir, miestas dar tyli, jie dar skaičiuoja vis. A kaip jūs manot patys, vat? Ir jūs būsit antri, treti ar ketvirti? Nu, apie pirmą vietą mes nakabom, jūs pats pasakėt, dabar socdemai jau užmetė kepurėmis, viskas. Tai čia dar tik pradžia, nieko jie neužmetė. A dar neužmetė? Aišku, a jūs netikit, kad užmes? Ne. Bet miestas tikrai neužmes. Ne, supratau. Tai pasakykit, kiek jūs manote, kur būt antri, treti, būsite ketvirti? Nu, kaip jūs? Jeigu taip atvirai, tai nuo pat pradžio, nei mes svajojom, nei mes nemanėm, tiesiog dirbom savo darbą, stengiamės daryti tai gerai, o rezultatai kokie bus, tokius jos mes turėsim, bet tikrai nespėliojom, nemanėm, nežinau, gal pirmininkas daugiau paspėliojo. Jeigu taip spėliojimo būtų, tai vilėmės bent jau antri būti. O, supratau, gerai. Nu, vieni prognozavo jums trečią vietą. Nu gerai, jūs antrą, jau čia gerai. Blogas tas kareivis, kuris nenori būti generolu. O kas mums prognozavo trečią? Čia kavitrina. Jūsų oponentai. Ne, kavitrina geriau nesakys savo nuomonės, todėl kad paskui pasakysit, kad aš paskui buvau teisus. Tai vat, nereikia šitas dalykas. Iš tiesų pasakykit, ar jūsgi praktiškai jauni politikai, taip? Nu, pirmą kartą dalyvaujot Birštone. Žinai, galbūt jūs kitur dalyvaujot, bet kaip Julius nedalyvavo, jis nedalyvavo dar politikai, jūs taip pat, kaip aš girdėjau, ne. Pasakykit, ar sudėtinga eiti į pristatinėti save ir įrodinėti, skaitim, nu, savo idėjas pristatinėti žmonėms? Ar čia sunku ar nesunku? Aš vat nebaimės nežinau, pasakykit jūs. Aš galiu atsakyti. Prašau. Ne, aš manau, kad visiškai nesunku, kada tu sakai tiesą, sakai tą, ką tiki, tai yra visiškai lengva. Esmė yra tik tai, kiek tu turi laiko tą pasakyti. Ar jūs turėjot laiko? Skaitau, kad ne. Mes truputėlį atėjom per vėlai. A, tai... Bet mes turim labai gražius dabar 4 metus ir to pakaks. Per kuriuos, manau, pasiruošim. Suprantu, kad artėjantį 4 metai bus darbas kiekvieną dieną. Nu, pasakym, kiekvieną dieną, bet kiekvieną kartą savaitę, susitikimai ir bus. Bus darbas ir po 4 metų, kada mes kalbėsimės jau... kokie nors išnuomotam restorane, kur jūs savo... Ne, šitas namas labai geras. Ne, namas, nereikės išnuomoti restoraną. Nereikės mums restoraną. Mūsų neišmės gal iš šito namo. Ne, aš nekalbu ne apie namą, jūs tik daug turėsite pasiekėjų, kad jūs netipsit tiesiog į namus. Aš turiu šitą menį. Į mūsų namus visada visi kviečiami, visi telpa. Supratau, viskas aišku. Ir tada toks rimtesnis klausimas. Sakykit, o tai jūs pati pasakėt, kad truputį per vėlai pradėjo tą rinkiminę kampaniją, taip? O kaip šeimoj? Ar matėt vyrą dažnai, kada reikėjo jam eiti, ar jūs atviršiai, jis likdavo namuose su vaikais, ar jūs eidavot pa žmonės? Jeigu taip atvirai, aš jaučiuosi tikrai atidavusi Birštonėliui duoklę štai vietai. O vyrui? O vyrui ne, dėja, vyro nebuvo namie, visus 4 mėnesius vyro nebuvo namie. A kuris buvo? Va, nežinau, pasirinkėjas. Supratau. Juliau, pasakykit, iš tiesų, kodėl jūs... Nu, jūs kaip įskirius pirmininkas, tai aš klausiu, kodėl jūs nutarėt, kad vat reikia suburti tvarkos į teisingumą skirių ir eiti į rinkimus ir ką tai kitko pasiūlyti žmonėms? Todėl, kad galvom, kad reikia keisti kažkiek nusistovėjusią tvarką ir norėjom atnaujinti šitą skyrių ir tiesiog žmonėms pasiūlyti kažką kito ir naujo. A kągi jūs kito pasiūlyt? Vat aš vat vis bandau surasti tą kitko. Žinot, ir... žmonės galėjo puikiausiai tą pamatyti debatuose. Buvo įsakyta mūsų mintis, mūsų idėjos ir mūsų tikslai. Nu, vienintelį dalyką galiu pasakyti taip, kad žmonės, kurie žiūrėjai, kurie su mumis susisakė po filmavimu, kur buvo TV pas mus, tai sakė taip, kad jūs buvot aktyvus tokie. Pasitikins. Nu, stengiamės. Taip, stengiatės, kaip sakyt, jau eiti taip, kaip rodos į kalną kopėt.
Aš galiu pasakyti. Galit, galit, nu taip čia. Žinot, kada žmonėms gali susidaryti toks įspūdis, kada tu kalbi tiesą, kalbi iš širdies ir kalbi svarbiausiai tai, kuo tu tiki, tai ir susidaro ta tokia emocija, kad ir atrodo, kad tu eini į kalną. Supranta? Tai ir aš galvoju, kad vat jūs dabar kalbėjot apie, klausėt apie tą laikotarpį iki dabar, po to, tai aš galvoju suskirstyčiau į du etapus. Iki dabar tai buvo, skaitykim, tokių debatų, kalbų, pozicijos įsakymo laikotarpiai. Sekantis 4 metai bus darbų. Ir vat mes labai iš to tikimės, kur mes bebūtume, aš turiu omeny taryboj pozicijai, opozicijai, kad mes savo darbais, savo stiprią poziciją, sąžiningų darbų, siekdami maksimaliai skaidrumo visose srityse ir siekdami, kad būtų geriau, ką mes ir žadėjom žmonėm, galėsim parodyti per sekančius 4 metus save. Nu, va, sakėt, rimto nieko nereikia, jūs jau taip rimtai, rodos, kaip rinkiminė dar pažadai. Supratau, nu, jūs pradėjote rinkiminį kompaniją, kai bus prieš 4 metus. Dar 4 metai, bet jūs jau pradėjote sakyti žmonėms, kad jūs ateisit, viską ten pakeisit. Jo, mes viską strateguojame į priekį. Nu, ką supratau. Daryti? Gerai, labai malonu, skatysim, čia nebus tokie jau pusvalandiniai arba valandiniai interviu. Bet iš tiesų, pasakykit, tas vat kalnas, kur kopėt, ar jūs pagal savo jau planus užkopėt į tą viršūnę kalno to, ar vis dėlto kur tai dar pakeliui? Faktiškai, ką mes buvom sugalvoję, ką mes matėm, kaip kitaip galėtų būti tą miestelį, kas galėtų būti geriau, mes daugiau ar mažiau išsakėm tai. Galbūt kai kurios pozicijos reikalavo gilesnės analizės, didesnės diskusijos, kad tai aiškiau būtų žmogui. Bet pagrindinius principus mes išsakėm, kryptis, kelius, kaip tai galima pasiekti, jeigu jūs vat, atkreipėt dėmesį. Mes ne tik sakėm, kas yra negerai, mes kiekvienoj srity stengiamės pasakyti, kaip mes matom, kaip tą srity galima būtų daryti ir kokiu keliu eit. Nu, manau jau gerai, 4 metai arti, manau jūs kokią tai vietą antrą taryboje turėsit, nu aš manyčiau, tai jeigu jūs turėsit vietų, išėna galėsit, turėsit tribūną, pastoviu įsakinėti, dirbti komitetuose, dirbti viešuose posėdžiuose, įsakyti savo nuomonę, o mes jau pabandysim žmonėms pertikti šitą nuomonę. Gerai, tada ačiū, lauksit galutinių rezultatų. Taip, ar abejo, tikrai kantriai iki galo. Parodykit, mes čia va gražus kolektyvas susirinkę. O, nu, komanda. Visą štabas. Gerai, nu kągi. Ačiū. Ačiū jums, kad užsukot. Nu, tai, kaip visada, mes norim, kad žmonės tiesiog žinotų savo herojus. Nu, tie žmonės, kurie eina mums tarnauti, mes turim gerai žinoti. Galima dar 2 žodžius. 2. Gerai. Pabaigai. Norim labai padėkoti visiems rinkėjams, kurie pasitikėjo mumis ir balsavo už mus. Ir taip bandysim įrodyti savo darbą. Nepasigailėti.